1990 metais būrys Lietuvos katalikų intelektualų kreipėsi į visuomenę. Mes, katalikai mokslininkai, pasiryžę atkurti Lietuvių katalikų mokslo akademijos darbą Lietuvoje, sveikiname išeivijos lietuvius katalikus mokslininkus ir siūlome bendromis jėgomis ateinantį eilinį akademijos suvažiavimą 1991 metais sušaukti Lietuvos sostinėje Vilniuje. Tai buvo labai svarbus, bet tik vienas iš daugelio momentų per beveik 100 metų akademijos istoriją. Akademija buvo įkurta 1922 metais, telkiantis krikščioniškam kultūriniam gyvenimui. Jos pirmininku virš 10 metų prabuvo tautinio atgimimo darbininkas, mąstytojas, literatas, matematikas, prelatas Aleksandras Dambrauskas, labiau visiems žinomas kaip Adomas Jakštas. Po jo mirties 2 metus iki sovietų okupacijos pirmininkavo Stasys Šalkauskis. Tvirtėjant ir modernėjant Lietuvai, stiprėjo ir akademijos veikla. Jos brandą paliudijo ir faktas, jog būtent akademija tapo viena lietuviškosios enciklopedijos iniciatorių. 1933 metais įvyko pirmas suvažiavimas. Po to nepriklausomoje Lietuvoje surengti dar 2. Juose išsakytos idėjos ir diskutuotos temos tapo iššūkiu to meto visuomeniai. Pranešimai sugulė į 3 svarius tomus. Paskutinis iš jų dar spėjo išeiti iki okupacijos. Filosofas Stasys Šalkauskis, šveicaras intelektualas savo likimą susieję su Lietuva Juozas Eretas, jaunosios kartos filosofas Antanas Maceina, literatūros istorikas ir kritikas Juozas Ambrazevičius, tai tik kelios pavardės iš anų suvažiavimų. Viena centrinių temų tuo metu buvo tikėjimas ir mokslas. Akademijai ji tokia pat svarbi ir šiandien. Dabar matome, kas nutinka mokslui, kai jis visiškai atsisako tikėjimo reikalavimų, kai jis paneigia bet kokį poreikį įsiklausyti į tas vertybės, kurias tikėjimas kelia žmogaus protui. Būtent tiesos ieškojimą, ir tai reiškia vienos tiesos pripažinimą, meilę žmogui ir poreikį tarnauti žmogui ir visuomeniai ir gerbti sukurtą prigimtinį žmogaus orumą. Dabar matome mokslą, kuris vardan didesnių pelnų, vardan ieškojimo naujų faktų dėl jų pačių, vardan progreso, kuris suvokiamas dažnai tik dar sudėtingesnių ir tikslesnių matavimų atradimas, jis tampa nužmogintas ir dažnai ima tarnauti tikrai prasme nežmoniškiams sumetimams. Tai yra eksperimentai su žmogumi, kurie gali turėti labai keistų pasekmių ir pavojingų pasekmių. Tai yra tarnavimas mirties kultūrai, kaip ją apibrėžė popiežius Jonas Paulius II. Tai yra galų gale nepaisimas poreikių tų žmonių, bendruomenių, visuomenių, kurios ir turėtų būti pirmasis mokslo uždavinys. Karas. Per šalį ritosi okupacijų bangos. Tautos kultūrinės pajėgos buvo jų išblaškytos po visą pasaulį, bet kūrybos ir pasipriešinimo dvasia išliko. 1952 Lietuvos atstovas Paryžiuje daktaras Stasys Bačkis pasiūlė atkurti Katalikų mokslo akademiją išeivijoje. Iniciatyvos ėmėsi Romoje gyvenę lietuviai dvasininkai ir pasauliečiai. 1956 ten pasirašytas atkūrimo aktas. Tais pat metais akademija jau turėjo 85 narius. Ilgiems dešimtmečiams akademijos adresas buvo nurodomas Piazza della Pilota 4, Roma. Šiuo Romos senamiesčio adresu yra įsikūręs garsusis Grigaliaus universitetas ir prie jo esantis jėzuitų namai, kuriuose gyveno tėvas Antanas Liuima. Iš čia beveik 3,5 dešimtmečio jis vadovavo akademijos organizaciniai ir leidybiniai veiklai. Lietuvių katalikų mokslo akademijos židiniai netruko įsisteigti Čikagoje, Niujorke, Bostone, Toronte, Monrealyje, Münchene ir daug kur kitur. Neužilgo akademija imasi globoti didžiulį Amerikos lietuvių kultūros archyvą, perduota kultūrinės veiklos mecenato Pranciškaus Jūro. Susiformavo pagrindinės veiklos formos, palaikomos ir dabar.
Kas treji metai rengiami suvažiavimai, kurių medžiaga skelbiama atskirų leidinių, leidžiamas akademijos metraštis. Akademijos leidiniai slapta pasiekdavo okupuotą tėvynę. Tėvo jėzuito Pauliaus Rabikausko ir kunigo Pauliaus Jėtulio parengti istorijos šaltinių rinkiniai pravėrė Lietuvos istorikams neprieinamus Europos archyvus. Antano Maceinos filosofijos kilmė daugeliui buvo kitokio, laisvo mąstymo pavyzdys. Kai 1987-aisiais Lietuvių katalikų mokslo akademijos nariai Romoje rinkosi į tarptautinę konferenciją 600 metų krikšto jubiliejui paminėti, jie net negalėjo įsivaizduoti, jog netrukus, po kelių metų, bus paskelbta, kad akademija grįžta į laisvą tėvynę. Su liūjimą akademija grįžo į Lietuvą. Grįžo jinai pakeliai. Universiteto salėje, teatro salėje buvo surengta atidaromoji konferencija, kurioje dalyvavo 250 žmonių. Ir čia arkivyskupas Julijonas Staponavičius pradėjo viską labai gražią maldą, o akademikas Kubilius, rektorius, pasakė gražiai žvelginę kalbą. Taip akademija sugrįžo ir pradėjo veikti. Atsikūrėsi Lietuvių akademija pradėjo iš karto intensyviai dirbti. Buvo suorganizuoti suvažiavimą kas 3 metai. Kiekvieną penktadienį ar šeštadienį Švento Kazimiero bažnyčioje vykdavo seminarai. Mes įsteigėme daugybę sekcijų, praktiškai visų mokslų sekcijos atsivėrė. Įsteigėme židinius Kaune, Klaipėdoje, Panevėžy, Šiauliuose, Utenoje, Anykščiuose. Ir taip pat pradėjome aktyviai dalyvauti Europos ir pasaulio katalikiškų judėjimų kongresuose. Šiandien Katalikų mokslo akademija praėjusi 20 metų nepriklausomos Lietuvos kelią, kartu su didžiuliu progresu, nepriklausomos valstybės progresu, realizuoja savo galimybės, taiso tautą, gerina moralinį klimatą, augina naują kartą ir daro svarbius moralės dvasingumo darbus. Šiandien akademijos centras įsikūręs Vilniuje, senamiestyje, buvusioje Vilniaus vyskupų rezidencijoje. Jos veikla, Lietuvoje prasidėjusi atsargiomis tapatybės paieškomis, kasmet plečiasi ir darosi įvairesnė. Tradiciniai suvažiavimai tampa dialogo ir idėjų telkimo vieta. Kasmet pasirodančiuose metraščio dvitomiuose darbus skelbia ne tik pagarsėję mokslininkai, bet ir jauni tyrėjai. Reguliariai eina specialus periodinis leidinys, skirtas bažnyčios istorijos studijoms. Leidžiami nauji šaltinių rinkiniai. Šiuo metu akademija jungia apie 600 narių, iš kurių 27 yra nariai akademikai. Ypatingai Lietuvos mokslo gyvenime pasireiškia ir krikščioniškai į pasaulį bei visuomenę žvelgiantis vyrai ir moterys. Didžiausi Lietuvos katalikų mokslo akademijos skyriai yra Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje. Tačiau mažesnių grupių esama įvairiose šalies vietose. Pagrindinis siekis nuo pat atkūrimo Lietuvoje, bet ir prieškario Lietuvoje buvo, kad būtų kažkoks tai laukas mokslininkam, kuriem nesvetima, gal taip galėtum pasakyti. Katalikiškas įstikėjimas ir katalikiškoje tokia intelektualinė ideologija, kad jie turėtų tokią vietą, kur galėtų suėję, susirinkę, ypatingai tie suvažiavimai, kurie gana dažni, kad turėtų galimybę susikalbėti visais klausimais, kuriuos jie nagrinėja, dirbdami konkrečiose jau maždaug valstybinėse ir labiau formalizuotose mokslo įstaigose. Ir tai čia būtų buvęs pagrindinis uždavinys. Šiandien akademija gali gyventi istoriją, bet gali gyventi ir dabartimi. Ir norėčiau, kad pirmiausia tai būtų. Akademija turėtų būti proga ir turėtų būti galimybė ir erdvė susirinkti žmonėms, kurios vienyje ne tik mokslo tyrimai, bet ir įsivaizdavimas, kad šitiems tyrimams yra labai svarbi dorinė pozicija, labai svarbus supratimas. Mes kuriame todėl, kad esame sukurti. Dabar akademikų, Lietuvių katalikų mokslo akademija yra 27. Tikrųjų narių, tai reiškia tie, kurie turėjo mokslinius laipsnius doktoratą. Yra 300 ir yra 200, kurie
tokių laipsnių dar mokslinių neturi aukštų, disertacijų apgynę, bet nu, žmonės, kurie vis tiek domisi, rašo, svarsto, studijuoja, dar turėdami žemesnius laipsnius, jie jų yra apie 200. Naujos akademinės sampratos ir ne tik gamtos mokslų, bet ir humanitarinių ir socialinių mokslų verčia permastyti mūsų pozicijas, verčia bandyti kalbėti visuomeniai apie tai, kaip svarbu yra nepamiršti, kokia yra žmogaus samprata. Ar mes atsiradę iš nieko, ar mes esame Dievo vaikai pagal jo paveikslą ir panašumą. Ir nors tai nėra tarsi tiesiogiai mokslinis klausimas šiandien, tačiau nuo atsakymo į jį priklauso atsakymai į daugelį mokslinių klausimų. Ir tai yra tema, kuri yra amžina, bet drauge šiandienos ir rydienos Lietuvių katalikų mokslo akademijos tema.